Prie Kėdžių namų Garliavoje toliau nesiskirsto žmonės. Garliavoje šį vakarą dirba kolegė Jurgita Gižaitė. Jurgita, kas šiuo metu vyksta prie Kėdžių namų? Šiuo metu iš tikrųjų mažai kas keičiasi ir situacija yra, galima turbūt pavadinti, stabilia. Žmonės nei skirstosi, nei labai, sakykim, daug renkasi naujų žmonių. Žmonės pakankamai ramiai nusiteikia ir, tokios informacijos, kas gali vykti ar nevykti, jie pas naujos ir neturi. Ir žmonės iš tikrųjų ramiai šnekučiuojasi, bendrauja tarpusavyje, užkandžiauja, geria šiltą arbatą, šildosi, oras pagerėjo Dar prieš keletą minučių dar lynojo, žmonės slėpėsi po skėčiais, bet iš tikrųjų dabar yra šiek tiek jau ramiau, nuotaikos aprimo, įtampa aprimo ir žmonės tiesiog laukia, ar bus kas šį vakarą, ar nebus, ar bus bandoma paimti mergaitę, ar ne. Ir štai čia apsilankė ir keli Seimo nariai ir šalia mane stovi parlamentaras Saulius Toma. Sakykite, jūs atvykote čia šiandien vienas ar su kolegomis iš parlamento? Atvažiavau vienas iš Vilniaus, nes buvo kilus panika. Labai įdomu, kad laiks to laiko kyla panikos, pradeda žmonės skambinti ir tiesiog kviest, kad greičiau važiuok. Tai aš viską metę, šokau į mašiną, atvažiavau. Žiūriu, kad čia tarsi ramu, tikrai toks piknikas, žmonės valgo ir liktai ir nieko. Bet aišku, kažkoks visą laiką tvyro įtampa ir, kai pagalvoja, kad visą tą įtampą sukėlė ne kas kitas, o pati valdžia savo keistais veiksmais, tai tiesiog gaila dėl tos situacijos, gaila dėl to, kaip Lietuvoje vykdomas teisingumas. Jūs raginate ir kitus Seimo narius, savo kolegas, atvykti čia prie Kėdžių namų, pakaitomis po vieną, po kelis, budėti, saugoti mergaitę. Ir didelės kritikos sulaukė tas jūsų siūlymas pasirašyti, kas sutinka prisidėti prie tokios akcijos. Ir, ypač kritikavo Seimo etikos komisijos pirmininkas Algimantas Salamakinas tokį elgesį ir manė, kad tai yra neetiška politikams kištis į teisėsaugos, į teismų sprendimų vykdymą. Jūsų manimo, iš tikrųjų, gal politikams nereikėtų kištis? Tarybiniais laikais irgi taip sakydavo, kad čia žmonės kažką daro, tai valdžia turi savo žiūrėti, ką žmonės galvoja. O demokratiniam pasaulyje, kurį tikiuosi mes irgi po truputį nueisim, politikas kaip tik ir yra tautos atstovas, visuomenės atstovas, ir jeigu visuomenė kažko tai jaudinasi, tai ir jos atstovas turi jaudintis, o negali sėdėti kažkur dramblio kaulo bokšte ir galvot, kad jam čia tas visai nesvarbu ir maždaug netgi blogai. Jeigu politikas dirba demokratinio politiko darbą, tai yra blogai tarsi. Man atrodo atvirkščiai. Gerai, ačiū Jums labai už atsakymus. Taigi, politikai taip pat atvyksta keli budėti prie Kėdžių namų ir stebėti situaciją. Deividai. Ačiū. Tiesiogiai iš Garliavos, Klonio gatvės buvo Jurgita Gižaitė. Daugiau tiesioginių pasijungimų tiesiogiai iš Garliavos kitą pusvalandį.